Labą vakarą. Pirmiausiai noriu pasveikinti visus su prasidėjusio BCF LKL čempionato. Smagu tokį turėti pristatymą, smagu būti to dalimi. Gaila, kad mes kažkiek tai daugiau negalėjom pasipriešinti Žalgiriui kaip tik tai du kėlinius. O antroji pusė tikrai atrodėm pakankamai vaikiškai ir jeigu turi klausimų, sakysiu. Savo sudėtyje, šiuo metu tik 10 žaidėjų turite, ar dairotės pastiprinimo ir kada galima jūs laukti? Taip, tikrai mes nebaigiam komplektacijos, yra dabar ta sudėtis, kaip matom, vėlgi tas yra legionierių pirkimas, tai yra kartais yra prašaunama ir taip toliau, tai mes dėl to ir pasiliekam dar tos vietos rokiruotėm. Aš kaip treneris norėčiau, kad įvyktų kuo greičiau, bet vėlgi mes klubas kalbamės, kad nedaryt skubotų sprendimų, kažko tai nekeisti, tai kad paskui vėlgi dvigubai nudegtų. Momentais spolime komanda atrodė, lengvai tariant, nežinant, ką daro, kaip atrodo žaidėjų žaidimą iš tos rungtynėse. Tai galiu atsakyti lygiai taip pat, kaip paklausės, atrodėm, kad nežinom, ką darom. Taip mes 10 dienų tik tai, kai esam visi susirinkę, nes mes po Kinijos grįžę tik tai prisijungė tiek Lensas, tiek Omokbo, tiek Votsas, tai trys žaidėjai pasijungė jau likus 10 dienų iki čempionato, tai nėra daug, bet tikrai neskaitau, kad mes dėl to taip prastai atrodom. Tiesiog yra ir tam tikrų žaidėjų sprendimų priėmimas, kur kainuoja tokia įnešama panika ir atrodom kaip ką tik susirinkė. Kodėl nusprendėte pasikviesti tokio, atrodo, visiškai netradicinio tipo žaidėjo Lensą? O kuom jis netradicinis? Dėl sudėjimo savo? Tai aš nežinau, matote, tas jo sudėjimas, ar jums labai kliuvo į akį šiandien, kad jisai per lėtas ar koks nors. Tai, ta prasme, mes žiūrim jį kaip ir atakų organizatorių ir aš netgi šiandieną jo esu patenkintas taip, kaip jis valdo komandą. Bet vėlgi, žaidėjų be kitų keturių komandos žaidėjų pagalbos sustiguoti žaidimą yra labai sunku. Tai neišskirinėjau niekada po rungtynių, bet jam tai neturėčiau daug labai priekaištų. Turim, aišku, daro klaidų, tai yra normalu, vėlgi, kaip sakau, jisai tik 10 dienų pas mus, bet tikrai ne jisai buvo tas juodulys, vadinkim, tas blogosios pusės šio vakaro rungtynėse. Emanuelis Omok buvo tokiamis skambiomis citatomis, atrodo, čia pasirodė, kaip jums pasirodė jo žaidimas šiandien, nes buvo kalbu apie galimai 2+2+2. Na, žinot, jaunas žaidėjas, jisai šneka, bet tai aš tą ir jam pasakiau, čia reikia įrodyti, o ne kalbėti. Tai gerai būtų, kad tie 2+2 būtų, bet kaip matom, 2 atkovoti kamuoliai, taip 8 taškai, bet vėlgi ten buvo nuo kitų žaidėjų sukurta. Nenoriu, sakau, skirti žaidėjų, taip, daug darbo. Jam, kaip jaunam žaidėjui, ypač daug darbo, kiti irgi turi pasitemti, bet, sakau, čia ilga kelionė mums su pagrindinis, su vienit komandas, padaryta vieną kumštį, nes tikrai atrodo momentais, kad ką tik susirinkė. Labas vakaras, smagu pradėti sezoną su pergale. Smagu, kad tiek žiūrovų susirinko, tikrai nesitikėjom, bet, sakysim, aišku, turbūt blogas oras biškai paėda. Žaidimų nesam labai patenkinti. Pirmoji pusė iš viso buvo, aš galvoju, labai bloga. Antroji pusė kažkiek geriau, bent jau nepridarėm tiek klaidų. Su 4 klaidom žaisti antrą pusę visai normalu, visai smagu. O pirma pusė tikrai buvo, aš čia galvoju, mums gal kažkiek tai startinis jaudulys pakišo koją ir gal žaidėjai tikrai tokie vis tiek pirmą sykį žaidi prieš savo fanus, pusę komandos naujos. Gal kažkiek tai šitas mus, kaip sakant, pakišo koja, bet nesinori labai daug pasiaiškinimų ieškoti. Pirma pusė buvo labai bloga. Šiandien Laurynas Birutis buvo prie komandos, tiesa, be sportinės aprangos, čia buvo jūsų sprendimas ar kažkokis? Ne, nu kaip sprendimas, su keliu problemų turi. Rokas Jokubaitis nemažai žaidybinio laiko gavo šiandien, kaip vertinat jo žaidimą ir vadovavimo komandai? Nieko, visai normaliai, čia, žinote, jauni žaidėjai irgi jiem labai sunku. Pirmos rungtynės sezono, vėlgi, sakau, nėra lengva žaisti tų pirmųjų rungtynių, vis tiek jaučiasi ritmo stoka, norisi jiem pasiruošti visiems gerai, bet kartais išeina geriau, kartais blogiau, svarbiausia, kad stengtųsi.
dar apie Roką Jokubaitį, ar jis bus registruojamas Eurolygos dieną? Nesam priėmę sprendimą šiai dienai dar. Apie pasiruošimą norėjau paklausti rungtynėms su Pasvaliu. Atrodo, visiškai nebuvo turbūt jokių video bent iš Kinijos. Kaip sekėsi ruoštis ir kaip reikėjo ruoštis tokiojom sąlygom? Vienas rungtynės turėjom, iš jų įspūdį labai buvo sunku susidaryti. Vėlgi, žinote, visą laiką yra svarbiausia žiūrėti į save, tai už tai mes nelabai patenkinti esam, sakysim, ypač pirmąją pusę, nes 13 klaidų, aibė blogų sprendimų. Bet sakau, daug pasiaiškinimų neieškosiu, bet pirmos rungtynės jos visą laiką būna specifinės. Jas reikia laimėti ir eiti dirbti. Šiais metais dabar matome ir patraugiškas, ir šiandien, kad Brennanas bėga į greitas atrakas, pat užbeginėja ir pernai tikrai to... Brennanas? Brennanas, taip. Pernai tikrai to nesimatė, o tai bus tai, ką šiemet daugiau leisti jam? Ne, nu, Brennanas visą laiką jisai pasižymėjo begalinę energiją. Jisai yra vienas iš tų žmonių, kurį reikia stabdyti. Šiais metais dar tokių mes gavom ir Marius, ir Tomas, tokie irgi. Jos tikrai reikia stabdyti, jie ant tiek daug turi energijos, nori viską padaryti, nori visur padėti, visur taip, kad pamiršta kartais taisyklės. Bet čia, manau, yra labai gera problema treneriui. Manau, kad su laiku jie supras, kur jie gali rizikuoti, kur jie gali vėlgi paleisti tą savo begalinę energiją, o kur jam reikia biškai apsiraminti. Pirmas 15 minučių atrodo, kad gynėjų grandžiai trūksta aštrumo ir drąsos. Ką jūs pasakėte, ar kokius taktinius sprendimus atlikote apie tai? Nemanau, kad jiem pirmą pusę trūko drąsumo ir aštrumo. Manau, kad atvirkščiai, jiem pritrūko šalto proto, nes tą rodo 13 klaidų, tą rodo ėjimas, sakysim, su kamuliu, ne pagal mūsų sistemą. Manau, kad galbūt irgi vis tiek žmonės tie jaučia tą tikrai tokį jaudulį pirmų rungtynių ir aišku, kažką norisi pasakyti, bet galų gale jie turi susitvarkyti su tuo. Ir gal per pertrauką truputį apsiramino, gal gali jau pajauti daugiau areną žiūrovus ir komandą, ką irgi užtrunka laiko žmonės ir antra pusė buvo geresnė. Apie papildymą, ar galima artimiausiai metu kažkokiu tai naujienu sulaukti? Žinote, papildymas gali būti rytoj, gali būti už 3-4 savaičių. Nelabai ką galiu atsakyti. Vėlgi turim savų žmonės, kuriuos sekam ir manau, kad situacija nesikeičia nuo to, ką mes jums sakėm, sakysim, savaitės bėgį. Rungtynių metu nemažai priekaištų nuo salelio patikėti Sabeckiui, kaip vertinant jo pasirodymą? Vėlgi sunku pereiti, sakysim, tikrai visai nauja sistema. Jo šuoliai yra įspūdingi, tikrai prieš 2 metus dar žaidė antro lygo ar kažkur ir nesitikim mes kažkokius tai didžiulės, sakysim, pagalbos taškų ar tai ten rezultatyvų perdavimų. Svarbiausia, žmogus turi išeiti, žinoti, kokia jo yra rolė ir ką daryti. Jisai stengiasi, dirba nuostabiai, tikrai labai geras vaikinas yra ir tikiuosi, kad jisai eis į priekį.